Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Rinkodaros guru. Sveiki, čia laida Rinkodaros guru ir aš šios laidos vedėjas Giedrius Juozapavičius. Šiandien Žinių radijo studijoje turiu svečią Justą Razmų. Sveikas, Justai. Labas, Giedriu. Justas yra Vilniaus Pergalės marketingo vadovas. Ir šiandien su Justu mes turime pasirinkę tokią įdomią temą. Tai iš principo kalbėsime apie brandus, apie senus brandus ir galbūt apie senų brandų renesansą. Nežinau, kaip šitas pokalbis mūsų išsivystys, bet pokalbį siūlyčiau jūs tai pradėti nuo to, kadangi jau tokį tikslą pasiėmėm prekinius ženklus, brandus ir jų gyvavimo laiką, tai ar galim iš principo iš viso kalbėti, kad prekinis ženklas turi kažkokį savo galiojimo, gyvavimo, egzistavimo laiką? Manau, kad ne. Lentynos galiojimo laikas nesibaigia prekės ženklam, jeigu viską teisingai darai. Tiesą sakant, juk džiaugiamės, kad jis kuo ilgesnis netgi būtų. Marketingistai didžiuojasi. Klausimas, kiek tai svarbu yra galutiniam pirkėjui, bet galima rasti naudų ir galutiniam pirkėjui, išeinančių tiesiogiai iš amžiaus. Patirtis, ekspertiškumas, viską, išgyvenai daugybę metų, žiūrėk, ir dar tau dar 100 metų sėkmės nusimato. Tai ilgamžiškumas yra gėris, tik reikia mokėti tos metus išgyventi teisingai, nes gali juk prekės ženklą ir nugyvent. Vien tai, kad jis senas, nebūtinai reiškia, toli gražu, nebūtinai reiškia, kad jis yra geras. Ar kad jiems seksis dar 100 metų. O kaip tu čia žaistum su ta sąvoka, kuri šiandienai vyraujant yra prekinio ženklo aktualumas? Vat jo amžius, kaip mini, ir aktualumas. Tai va čia yra svarbiausia dalis. Jeigu to prekės ženklas tiesiog yra senas, tai yra daug metų, tai jau jį turi, bet jis neaktualus, nu, tai tiek ir naudos iš to prekės ženklo. Iš kitos pusės, jaunesnis, visiškai naujas. Šių metų prekės ženklas gali būti smarkiai aktualesnis ir apšokt bet kokį senuką, juk taip viskas greitai keičiasi, jeigu užsileidi konkurentus ant galvos, liaudiškai taip sakant. Tai čia gal net prilyginčiau, sakysi, paprasta tokia, paprastas palyginimas, bet kaip su žmogum. Tai, kad tau yra daug metų, gali būti ir gerai, ir blogai, jeigu tu širdyje jaunas ir sugebi rasti kalbą su, nežinau, jaunesniais žmonėm negu pats esi, panašiai kaip ir prekės ženklas. Ne? Jeigu jis sugeba būti aktualus šiais laikais, kurie jau pasikeitė, tarkim, mūsų prekės ženklai, Vilniaus Pergaliai, patys didžiausi, patys seniausi yra tie, kurie 60 ir daugiau metų. Kai kurie iš jų jau dingo net ir per mano darbo karjerą toje įmonė, vienas kitas. Bet didieji gigantai vis dar išlikę ir jiems skirtingai sekasi būti aktualien, bet visi jie kabinasi į gyvenimą ir tu jam gali padėti būti aktualiais, bet kuriam iš jų gali padėti. Nes jau, beje, vienas momentas, kad jeigu jie tiek metų išbuvo, tai jau tikrai reiškia, kad jie čia gali likti dar tiek pat metų, tik reikia teisingai viską padaryti toliau, neapleisti jų. Paminėjai, kad vat štai apie Vilniaus Pergalės ane prekinius ženklus ir kad vieni iš jų nebeliko. Tai kaip sakant, numarinai tu tuos prekinius ženklus. Tai klausimas mano būtų toks, kada reikia marinti senus prekinius ženklus ir jų nebeatšviežinti, nesuteikti jiem naujos, nežinau, ne tik facelifto, bet ir naujos prasmės arba naujo dizaino arba naujo skambesio, naujų vertybių. Vat, kada reikia juos atmesti šiukšlių dėžę ir sakyti viskas, jo galiojimo laikas baigėsi? Pirmiausia, turbūt reikia turėti tokią problemą apskritai, ne? Turėti tiek prekės ženklų, kas svarstyt, kuriuosgi čia dabar aš numarinsiu, kuriuos aš čia paliksiu, su kuriais dirbsiu. Tai dauguma įmonių aš drįšiu teik, kad neturi tokios problemos, jie turi vieną, kelis prekės ženklus ir jie neturi pasirinkimo, tiesiog reikia dirbti su jais. Pas mus Vilniaus Pergaliai yra tokia situacija, kad iš tiesų nuo seno lygiai yra daugybė prekės ženklų ir jie visi skirtingos populiarumo, tiek pardavimais, tiek žinomumo, tiek ir krūva ten kitų priežasčių. Kai kurie jie patys tiesiog numirė, nes jų tiesiog buvo per daug ir arba jos koks nors konkurento produktas tiesioginiai nukopijuotas
galbūt suvalgė per kažkurį tai laiką, kiti dėl kitų priežasčių tiesiog nugrimzdo kai kuriuos, vieną kitą teko ir pačiam numarint, kaip tu sakai, bet... Bet kodėl? Vat, kodėl? Netinkamas, paprastai koks būna lemiamas veiksnys šitą vietą? Verslas. Galiausiai mes čia darom verslą, mes darom pardavimus ir krūva saldainių toj pačioj parduotuvėje. Vieni išplaukia, kiti nuskęsta per daug metų žiūrint. Ir tu matai, kiek pastangų reikėtų įdėti, kad jisai, kad padėti jam išplaukti, o kitam praktiškai vos vos tik stumteli ir jis jau skrenda su pardavimu įsiviršo. Ir tai kiekvieno saldainio skiria labai istorija ir individuali. Tai galbūt tikslas man kaip marketingistui reikia atsirinkti, kur gali gauti daugiau pardavimų, įdėdamas mažiau pastangų, biudžeto laiko, tokių dalykų. Nes vis laik yra pasirinkimai, ne? Tai tu turi tiek darbo valandų, kiek turi, pinigų turi biudžetą tiek, kiek turi, tipiškai turi kažką geriausio su to nuveikti. Gali eiti į statų labai kalną, gali pasirinkti šiek tiek gal ir malonesnę pakalnę. Nes yra tų kelių, tik tai reikia pasukti galvą, prioritizuoti ir tada atsirinks natūraliai tiek, kai kurie prekės ženklai nugrims į praeitį, jeigu tikrai jų taip smarkiai per daug yra. O kiti praktiškai pasisiūlis patys su savo nesprendimais, jeigu tu juos įsiklausysi, jų tikslinį auditoriją, pirkėjus įsiklausysi, galvojant apie juos, tau gimsta ir tos idėjos ir tie visi sprendimai išsirutulios. Bet klausant tavęs, iš tiesų galima nadaryti tokią prielaidą, kad šitoj vietoj pats marketingistas arba prekinio ženklo vadovas, nežinau, priklausomai turbūt nuo įmonės dydžio, kiek jie ten tų prekinių ženklų turi, iš principo jisai yra tas na, žmogus, nuo kurio sprendimo daugumą atveju priklauso, ar tam prekinių ženklui tą naują kvepavimą gali duoti ar ne, nes aš vat pamenu iš savo mažmenos praktikos prieš daug metų, kai ten buvo didelis nuosavų prekinių ženklų portfelis, tai tiesiog kiti prekiniai ženklai dėl elementarių priežasčių kaip registracinių keblumų arba plėtros į kitas šalis ir nebegalėjimo užregistruoto prekinio ženklo, arba dėl įnorio vieno ar kito vadovo, arba dėl pasenusio dizaino ir nenoro tą dizainą kažkaip keisti, arba žodžio sąskambio skambėjimo nebuvimo, tiesiog būdavo braukiami, metami šiukštų dėžė ir kuriami nauji. Tai turbūt, na, tas žmogiškas faktorius būna labai toks subjektyvus, ne, daugeliu atveju. Subjektyvus ir gal drįšiau tik lemiamas, nes yra čia nemažai ir tos meilės, nemeilės, nes tos, kur tu išvardinai, pagrindė tokie aiškus. Jeigu ten negalis to prekės ženklų dirbti dėl registracijos kažkokių reikalų, tai ką tu čia ir benuveiksi ten kokioj nors šaly, tenka iš kokių variantų. Čia nėra didelės dilemos, bet kalbant, pavyzdžiui, apie kokią nors, tu turi du prekės ženklus, šiandien, tarkim, Nomedos saldainis ir Vilniaus saldainis, apu didelį, abu sugeneruoja tikrai didelės pinigų sumas per savo pardavimus, ir tu turi nutart, šiais metais labiau tam daugiau pinigų skirsi ar kitam, ir be visų kitų veiksnių, kuriuos galim pamatuoti, paskaičiuoti ir iš marketingo bus įsivertinti, nu, nemažą rolę veikia ir tas tikėjimo aspektas, pavyzdžiui, ant kiek to prekės ženklų tiki pardavimų vadovas Lietuvoje. Ir ten subjektyvumas įsijungia neišvengiamą, nes jisai žino pulsą iš savo klientų tiesioginių, prekybos tinklų, pavyzdžiui, kurie reaguoja vienai į pasiūlymus apie Nomedą, pasiūlymus apie kitą saldainį, gal šiek tiek kitaip. Tai čia to subjektyvumo yra jo iki pat galo ir iki pat galutinio pirkėjo. To subjektyvumas tęsiasi, reikia tik tai jį kažkaip tai užčiuopti ir nuskaityti. Nes kartais ir būna to tokio, nu jau, sakyčiau, riboto užsispyrimo, kad taip, čia būtinai bandom prastumti saldainį, bet galbūt jis jau senai turi 5 alternatyvas, kurios yra ir pigesnės, ir geresnės, ir netgi pas tai patį krepšelį. Tai gal jau ir laikas jį šiek tiek prigesinti, bet ta mirtis nėra galutinė, numarinimas prekės ženklų. Yra N istorijų, kur uždarome, po 5 metų padedame ir jisai puikiai vėl grįžta į asortimentą, perka į žmonės, nes jau būna pasilgę. Tikrų tikrai nemažai istorijų. Paminėjai vėlgi vat, pasirinkimas, ne? Nomeda ir Vilniaus saldainiai. Du tokie seni mohikanai su nu, solidžia, sakykime, savo gyvavimo amžiaus kraitele. Tai dabar kokie tie esminiai faktoriai būna, jeigu tu turi rinktis, negali ten abiejų, tai vis dėlto tavo kaip marketingo vadovo, tai kokie esminiai faktoriai būna, kad vat, reikia dabar šitą prekinį ženklą aktualizuoti, nežinau, pakeisti dizainą ar suteikti naujų kažkokių tai savybių tam prekiniam ženklui. Pakuotė galbūt jūsų atveju labai aktualu. Pakuotė tikrai labai aktualu, bet vėl, kadangi daug produktų, tai tų pakuočių visiems nuoltos net naujinėsi, tenka pasirinkti ir nu, tikrai
lemia veiksniai yra bendros produkto sugeneruojamos, prekės ženklo sugeneruojamos pajamos, pelningumas, nes visų skirtingas istoriškai susiformavęs pelningumas kiekvieno saldainio. Reiškia, kur įdėtos tavo pastangos, nustarkim atnaujinti pakuotę Nomedos saldainio ir Vilniaus saldainio. Lygiai gal panašus kiekis pastangų iš marketingo pusės, bet efektas pinigais sėkmės atveju ten ir ten, nors abiejais atvejais būtų didelis, nes čia tokie jau grandai pasirinkti, kaip sakai, bet vienu atveju būtų didesnis. Ir tikėtina, kad ir pelningumas didesnis, nu, tai tada, jeigu reikia rinktis, renkiesi tą variantą. Pelningumas tampa iš principo pagrindiniu šitą vietą ir kipiaisų tokiu verslo, kipiaisų pagal taip, kurį. Dar įvertink tai, kad koks 60% saldainių parduodama per akciją šiais laikais, jeigu nedaugiau, tai tai tampa dar ir dar svarbiau ir reikia laikytis skaičių įsikibus, nes kitaip gali pagauti save dirbantį ant arti nulio kitą dieną. Arba ant gražios pakuotės. Mėly žinių radio klausytojai, noriu jums priminti, kad čia studijoje laida Rinkodaros Guru ir aš Giedrius Juozapavičius. Šiandien kalbinu Justą Razmų iš Vilniaus pergalės marketingo vadovą. Ir mes kalbame apie, na, tokius brandžius, patirtį turinčius prekinius ženklus ir kaipgi jie kimbasi į gyvenimą, ką daro įmonės, kai reikia juos vėlgi, na, sakykime, nereanimuoti, o prikelti naujam gyvenimo arba įpūsti naujo vėjo. Tai jūs tai pratęskim mūsų pokalbį. Tai kadangi patirties turi tiek prikeliant prekinius ženklus, tiek duodant jiem naują rūbą, tiek kuriant naujus, tai ar kelias yra iš principo vienodas, ar vis dėlto lengviau su kažkuria grupė yra dirbti iš marketingo pusės? Sakai, variantai trys yra naujas, prikelimas, seno arba... Na, arba gali būti, dar gali paimti, kad koks nors, sakykim, faceliftas, tai yra toks dalinis jo atnaujinimas. Šioks toks atnaujinimas jo. Visi keliai turi savo iššūkį tikrai, bet rinkčiausi tą korekcijos kelią kaip, gal sakyčiau, lengviausiai ir daug žadantį. Ne, taip aklai spėjant, nežinant visų dedamųjų uždavinio, tai sakyčiau, kad tas bus kelias... arčiausiai, greičiausiai vedantis prie tikslo, taip sakyčiau. Nes ypač, jeigu kalbame apie mūsų prekės ženklus, tos senuosius, jie turi, bet kuris iš tų senų prekės ženklų turi iš tiesų šimtus tūkstančių, dešimtis tūkstančių lojalių klientų. Tai jau iš karto. Gal šiandien ir nelabai ten pardavime kokio nors iš tų produktų, bet net ir tas nelabai reiškia dešimtis tūkstančių pirkėjų. Naujas prekės ženklas reiškia nulį pirkėjų ir sukurti naują šiais laikais, kai visko per daug yra parduotuvėse, yra sunkiau negu atgaivinti tai, kas jau yra žinoma, drįsčiau teikti. Tiek pinigų prasme, tiek naujam pasižymėti kažkokiu tai iššaukiančių gerų rezultatų reikia daug didesnio kūrybiškumo, daug daugiau media biudžeto. Jau vien pakuotės pakeisti, vien recepto gali jau ir nepakalti. Kažką turi naują padėti ant stalo. Tuo tarpu su senu tu gali šiek tiek atnaujinti, pavyzdžiui, pakuotę ir jau tai duoti efektą. Gali sukurti papildomų kažkokių skonių seriją, kas irgi yra daug darbo, bet nepalyginamai daugiau negu visiškai naują produktą. Čia mes visada apie saldainius kalbam, bet manau, kad tai tiesa. Ir su kitom kategorijom. Ir su kitom kategorijom. Aš gal taip apie FMCG sakyčiau. Tai šiaip iš principo pasibeldimas žmogui jo ten pasamoninius tuos klodus, kur kažkada galbūt naudojo, girdėjo, turėjo vienokį ar kitokį santykį, na, bet kokia atveju yra rezultato prasme daug efektyviau negu iš viso nauja asociacija sukurt, kas tai yra per produktus. Manau, kad taip, tai yra vertė ir nepaisant to, kad dabar klausytojai vieni perka mūsų saldainius, kiti gal saldainių sveriamų, tarkim, jie ir neperka, bet visi juos žino. Visi yra juos ragavę, nuvažiavę pas mamą į svečius ar pas močiutę ar kažkur, tai tikrai juos ras ir mielai suvalgys, arba vieną arba kitą. Tai reiškia, tas kodas jau kažkaip paslėptas, jau galima su juo dirbti, jau galėtų bandyti, pavyzdžiui, ką mes ir darome, eiti iš vienos kategorijos į kitą. Ten išleisti to paties prekės ženklo plyteles ar kokias nors dėžutės. Ir tai jau atveria automatiškai kitą auditoriją, kuri gal dažnai net ir nesmarkiai persidengia su saldainio auditorija pagal savo įpročius pirkimo. Bet vien tai, kad prekės ženklas jau yra matytas net ir pasamainiam lygmenį, vien tos spalvos, kažkoks skambesys, jau tai tau garantuoja kažkokius tai, kažkokią minimalią sėkmę, pradėkim nuo to, kad prekybos tinklam prezentuoja, nes pirmasgi
pirmieji vartai, pro kuriuos reikia praeiti, yra prekybos tinklai. Tu juos turi įtikinti. Jie irgi žmonės. Jie taip pat turi skaičius, aišku, bet taip pat jie ir žmonės. Ir jie, reiškia, asmeninę patirtį turintis, galbūt vaikystės, tai saldainiais irgi užaugę, tai jie daugiau tikėtina, kad prisileis prekės ženklą, kuris jiems yra girdėtas sąmoningai ir nesąmoningai, negu kažkokį tai visiškai naują. Kaip yra šitoj vietoj, na, koks tavo būtų manimas, jeigu kalbėtumėm aplamai, ne tik apie tavo krepšelį, bet ir apie Lietuvą. Ar pas mus yra toks trendas vis dėl to, kad verslai turi tokias strategijas, kad eiti ir atnaujinti tuos senuosius prekinių ženklus, norint jos aktualizuoti? Ar vis dėl to daugiau tas procesas vyksta tik tada, kai ištinka kokia nors, na, esminiai įvykiai, tai kaip minėjai, pelningumas labai ženkliai krenta, konkurencija labai stipriai padidėja. Ar čia tiesiog ir turi būti taip, kad jeigu turi seną, su tuo senu važiuoji tol, kol kaip ta melžiama karvė, kol ten pieno duoda, kai jau matei, kad ne, tai tada darau kažkokius reanimacinius veiksmus. Žiauriai nuskambėjo tas melžiamos karvės, bet taip, yra toks įsireiškimas, visi žinomi. Tai, taip, prekės ženklas yra, kad ir kaip skambės iš marketingisto, tai banaliai, bet po darbuotojų įmonės, ko gero, sakyčiau, vertingiausias dalykas. Būtent jie juk sudaro visą vertę tose top įmonėse pasaulyje, ten didžiausia gabalą sudaro prekės ženklo vertė, arba labai reikšminga. Tai jeigu tu jau turi tą prekės ženklą, tai ir jeigu susirūpins juo tik tai tada, kai kris pelningumas, gali būt, kad jau ir per vėlų, gal jau ir neapsuksi to momentumo vadinamo, gal ir spėsi pasistengęs, bet anksčiau reikia apie tai galvoti, anksčiau reikia susiprioritizuoti savo prekės ženklus, kurie yra tavo pelningiausi, brangiausi tavo, kaip sakant, vaikučiai tavo įmonėj ir jais rūpintis kiekvieną dieną. Nes kiekvieną dieną tie pasirinkimai tavo ateina, ar su tuo dabar kažką padaryti, ar su tuo padaryti. Jeigu kažkokia krizė, tai ar čia bėgti su tuo saldainiu, tarkim, ar šokoladu, jį ten tą krizę gesinti, ar prie kito. Nuolat tai ir pasirinkimą, tai jeigu turi griežtus prioritetus prekės ženklų visoje mūsų atveju didelėje krūvoje, tai tikrai padeda. O jeigu turi įmonę, sakykime, tipišką lietuvišką, kuri turi vieną ar du prekės ženklus, sakyčiau, tai nėra net klausimų. Tiesiog, tai yra jūsų viskas, ką jūs turite, reikia. Jūs taip, bet kaip tada šitoj vietoj yra, nes prekės ženklas toj vietoj gali būti senas, jo pakuotė gali būti sena, bet pati aplinka ir jo komunikacija bus taikoma ir pritaikyta vėlgi moderniems žmonėms, šiuolaikiškiems žmonėms. Tai kaip šitoj vietoj, kur esminės klaidos arba kur esminis momentas ir kada tikrai reikia ir prekės ženklą atnaujinti, o neužtenka vien tik komunikacijos atnaujinimo? Reikia atsirinkti, ką turi su prekės ženklu gero ir ką turi keistino. Čia gal esminis dalykas. Keisti viską, nes tiesiog naujas marketingo vadovas atėjo, yra faina linksma, bet tai tikrai turės blogų padarinių su laiku. Tai jeigu, tarkim, gaidelio atveju, turbūt mūsų sausainio, ne, pakeitėm pakuotę, bet mes atsirinkome, kad dalykai, kurie nekeičiami, yra iš principo spalva, sausainio, be abejo, pati forma, piešinys, logotipas. To mes nekeičiam ir tas dalykas, beje, šiais laikais labai neblogai ant pakuočio atrodo tie senieji visi dalykai, jie tam tikrą kažkokią reinkarnaciją, renesansą, gal geresnis žodis būtų, išgyvena šiuo metu dizaino pakuotis ir mes tą puikiai išnaudojam. Svarbu pasirinkti buvo gerus partnerius, kurie iš to seno dalyko išspaudė kažką, kas šiuo metu atrodo jėga ir atrodo ir jauniems žmonėms puikiai. Tai tos ID prekinio ženklo, tas vadinamas ID arba DNR, kiti vadina, ne, ką minėjai, spalva, forma, galbūt identiteto dalis, tai jos yra neliečiamos, kai mes kalbam. Kai kuriais atvejais liečiamos ir tu atsinaujindamas gali šiek tiek koreguoti, bet prabangių savo prekės ženklų, kurios vertini, kurie jau gerai šiuo metu, tau yra naudingi šiuo metu, tikrai jose pokyčių daryti reikėtų labai labai atsargiai ir prekės ženklo identiteto tos elementus pakeitus per daug, jau tu rizikuoji, kad tavęs neras parduotuvėje per tą pusę sekundės, kaip kad turėtų rasti tavo produktą. Kitą kartą pakeisi spalvą ir gausi komentarus iš kolegų parduotuvėse dirbančių, sakys, klientai skundžiasi, kad neberandam prekės. Kur dingo tavo produktas? Produkto, būtent, produkto lygiai tiek patys, toj pačiai lentynoje ir jie neranda, nes tu leidai savo galbūt per daug padaryti pokyčių ir ten įsisiubavo dizainerių
valtis ir pakeitė kokias spalvas ir dar fontą ir dar šiek tiek. Tik tokiu atveju netgi teisingesnis sprendimas būtų kurt naują prekės ženklą, nes taip ar taip tada tu jau, jeigu kardinaliai pakeitė, tu eini į lentyną ir bandai tą vartotoją, na, kažkokiu būdu pagautą jo dėmesį ir prisitraukti. Manau, šitoj hipotetiškoj situacijoj, kuriuo vyksta, tiesą sakant, gan dažnai, tai reikėjo, ko gero, mažesnių pokyčių pasitenkinti ir tame nėra nieko blogo. Jeigu tu turi prekės ženklą, kuris veikia, tau nebūtina pilnai perdaryti jį ten kas porą metų. Pasilik tos elementus, kurie yra atpažįstamiausi, ir gera dizaino agentūra tave pakonsultuos, kaip juos išsaugant, atsinaujinti taip, kad atrodys, kad tas pats senas, bet lyg naujas. Nu, vat, tarptautiniai prekės ženklai tai yra labai gerai valdę ir ten pasižiūrėjus, išgooglinus didžiųjų tų, sakau, saldumynų ar kitų gaminių maisto produktų, matosi, kad jie tau nepastebėjus pasikeitė gal 12 kartų, nors tu manėjai, kad gal pasikeitė tik 3 kartus per visą savo, per jų visą tą istoriją. Tai jie tą smulkų tokį koregavimą atlieka nulatos. Mums dar, manau, kad šitą vietą reikia mokytis mūsų šalį, bet gal dėl to, kad mes neturim ir tokių tų prekės ženklų tiek daug čia ant kiekvieno kampo, kurios turėtume taip. Ir aš manyčiau, kad ir tų ženklų klausimas yra, ir vis dėlto tiek biudžetų, tiek tos valios irgi, na, noro keisti ir taip dažniau atnaujinti, nes, na, jeigu pažiūrėt tą pačią mažmeninę prekybą arba greit gendančių maisto produktų lietuviškus prekinius ženklus, iš tikrųjų pamatytumėm pakankamai daug stagnacijos ir dabar jau pagaliau, na, tie tokie solidų amžių išgyvenę prekiniai ženklai po truputėlį pradeda kažkaip tai atsinaujinti ir pateikinėti save tokiai aktualesniai šviesoji, nebijodami prisiliesti prie savo logotipų, bet kaip minėjai, taip, na, ta prasme, labai įvairių yra atvejų, bet iš to, kas stebiu parduotuvėse, tai tikrai matau, kad yra kategorija marketingo, matyt, vadovų ar prekės ženklų savininkų, kurie tiesiog taip ir įsivaizduoja, kad nedarys jokio pokyčio tol, kol tas prekės ženklas nepradės rodyti blogų rezultatų pardavimuose. Tiesiog bijo keisti. Ir iš dalies jos galima suprasti, nes, nu, rizika yra. Prasme, aš turiu, pas mus šiuo metu prekė jau, tarp prekių yra produktų, kurių pakuotės man kaip asmeniškai nepatinka, kaip marketingistui nepatinka, ir manau, kad jos tiesiog kai kurios blogos, jas reikėtų keisti. Bet už jų stovi dideli pinigai ir pardavimai, ir matyt tai, kas jau buvo padaryta, kaip atrodo šiuo metu tie prekės ženklai neša vertę pakankamai didelė, kad, nu, jeigu ir keis rizikuoti, nedideliu keitimu turbūt, kad teks, o ne iš karto smarkiai pakeis. Nes gali per daug prisižaisti tokiais dalykais ir tikrai būna tokiu atveju kartais. Tai reikia atsargiai. Rizika turi būti protinga ir pasverta. Tikrai taip. Tiesiog reikia pažiūrėti prieš tai, kiek išvežėtų saldainių į rinką. Tada greitai supranti, kuo rizikuoji ir tai nereiškia, kad nereikia keistis. Reikia keistis ir labai gražiai ir tolygiai visus juos po truputį atnaujinėti prekės ženklus, bet čia didžiausias pastas yra tas noras keisti vardant keitimo, sakyčiau. Nes patarėjų keisti aplinkui pilna. Visos agentūros tau sakys, keičiam, nes iš tikrųjų tai, nu, ir jiem ir biznis, ir tas judesys, ir visi lengva parduoti keitimą. Bet vat pataisimą parduok. Va čia susitart dėl pataisimo, kuris išsaugotų elementus, kurie jau 10 metų rinkoje, va tai padaryk profesionaliai ir tai pavyksta padaryti gerai, retai. Štai šia tokia pozityvia naida, na, ta ir baikim šios dienos pokalbį. Mėly žinių radio klausytojai, jums priminsiu, kad čia buvo laida Rinkodaros Guru. Ir šiandien čia studijoje, žinių radio studijoje, aš kalbinau Justą Razmus. Mes kalbėjom apie tai, kaip tie prekiniai ženklai gali kisti, ar turi kisti, ar čia renesansas ar ne. Čia buvo Giedrius Juozapavičius, tie, kas negirdėjo šios laidos, tą gali perklausti ją ir kitą žinių radio archyvę, Spotify, YouTube. Na, o aš dėkoju Justui, o jums, mėly žinių radio klausytojai, sakau, susiklausysime po savaitės. Rinkodaros Guru.